Lapkričio 6 dieną Skuodo Bartuvos progimnazijoje Lietuvos mažų miestelių krepšinio lygos varžybose susitiko Skuodo rajono Narvydžių Kuršasta ir Šateikių Žalmedis baudėjas. Mūsų rajoną reprezentuoja Šateikių Žalmedžio baudėjo komanda. Antrojo etapo varžybose vyko labai įtempta kova ir pirmaujančios komandos keitėsi daugybę kartų. Po dviejų kėlinių pirmavo baudėjo krepšininkai rezultatu 46-41. Trečiąjį kėlinį sėkmė taip pat lydėjo šateikiškius, jie į priekį išsiveržė 9 taškais. Ketvirtajame kėlinyje Narvydžių komanda sugebėjo išlyginti rezultatą ir paskutinės atakos metu kamuolį turėję baudėjo žaidėjai surengė gerą puolimą. Deja, Dalius Norgėla prametė iš vidutinio nuotolio, o Edvardas Varpiotas, bandydamas pataisyti metimą, per stipriai pamušė kamuolį ir komandoms teko žaisti pratęsimą. Gausiai sirgalių palaikomi skodiškiai pratesime neatsilaikė prieš Šateikių Žalmedžio baudėjo komandą ir varžybas pralaimėjo rezultatu 83-85. Rezultatyviausiai Šateikių komandoje žaidė komandos lyderis Edvardas Varpiotas, pelnęs 34 taškus ir atkovojęs 14 kamuolių. Julius Paulauskas įmetė 25 taškus, o Aurimas Zaburas pelnė 14 taškų ir atkovojo 14 kamuolių. Varžovų komandoje Šarūnas Deimontas ir Saulius Petrauskas pelnė po 18 taškų. Sekančias varžybas Žalmedis baudėjas Plungėje Saulės gimnazijoje žais lapkričio 12 dieną 12 valandą su 2015 metų vicečempionais Baisogalos Auridana komanda. Šios dvi komandos po pirmųjų dviejų etapų užima lyderių pozicijas. Kviečiame sirgalius palaikyti savo komandą.